dauginkime ir dalinkime trupmenas su vienu kintamuoju. Prisiminkime taisyklės, kad norint sudauginti dvi trupmenas, reikia parašyti ant vieno brūkšnio skaitiklį sudauginti su skaitikliu, vardiklį sudauginti su vardikliu. Norint padalinti trupmenas, reikia antrąją trupmeną apversti, parašant, kad tai bus D raidė padalinta iš C ir mūsų atveju vėl pritaikyti daugybos savybę. Skaitiklį dauginti tada su skaitikliu ir vardiklį dauginti su vardikliu. Trupmenos dauginamos ir dalėjamos taip, kaip ir skaitinės trupmenos. Sudauginkite šias trupmenas. Prieš tai pasižiūrėję mano pavyzdį. Jei noriu sudauginti šias dvi trupmenas, tai 5 dauginu iš 2, o x dauginu iš x minus 1. 5 kartų yra 10. Turėsime atsakymą šį ir atskliausti vardiklyje nėra būtina. Antras mano pavyzdys yra šis. Sudauginu 5 y kvadratus su y minus 1, o vardiklyje y kvadratu minus 1 padauginu iš y. Pastebiu, kad y kvadratu yra y kart y, o y kvadratu minus 1 vardiklyje gali išsiskaidyti kaip y minus 1 ir y plus 1. Suprastinus vienodus narius, gaunate atsakymą. Tai yra 5 y padalinti iš y plus 1. Pabandykite padalinti šias trupmenas, pasižiūrėję prieš tai mano pavyzdį. Jei noriu dalinti vieną trupmeną iš kitos, tai daugybą pakeičiu daugybą. Antrąją trupmeną apversdama. Parašau skaitiklyje x minus 1, vardiklyje 2. Ir tada taikau daugybos formulę. Gaunu atsakymą. Antrame pavyzdėlyje matote lygiai tą patį. Apverčiau antrąją trupmeną ir parašiau į daugybos veiksmą. Kodėl mano atsakymas yra 2 dalintas iš y, galime pažiūrėti prastindami savarankiškai. Tai yra skaitiklyje turėjau y plus 1 kartu. Kart y, vardiklė turėjau y kvadratu, tai yra y kart y, ir dar skliaustukose buvo y plus 1. Tada matote, susiprastina ir tikrai atsakymas 2 dalintas iš y. Sudauginkime šias trupmenas. 4 dalintas iš m ir 5 tai iš m kvadratu. Parašiau ant vieno brūkšnio. Abi dvi trupmenas ir beliko man tik sudauginti ir į debesėlius parašyti, kad tai bus 20, o vardiklyje bus m kubu. B eilutėje, dauginant štai šias trupmenas, mes dabar parašysime, kad tai bus 6a pirmame debesėlyje, kitame a, čia bus kliaustukose a plus 3, o čia kliaustukose a plus 3 taip pat. Todėl galėsime parašyti, kad tai yra 6a kvadratu, padalintas iš a plus 3 pakelto kvadratu. O paskutinėje dalelėje sudauginu skaitiklį su skaitikliu, vardiklį su vardikliu. Nepamirškite daugianarį uždaryti į skliaustukus ir gaunate atsakymą. Jis toks ir lieka. O dabar padalinkime trupmenas. Matome, kad aš galiu rašyti skaitiklyje 9, vardiklyje a minus 2. Čia jau yra apversta mano trupmena, todėl dauginu iš 4 ir vardiklyje parašau a. Sudauginus gausime 36 padalintus iš a minus 2 ir a sandaugos. B eilutėje aš jau padariau tą patį pradžią veiksmą. Todėl pabaigite savarankiškai, o aš padarysiu eilutę C. Tai yra, pirmoje trupmeną perrašau tokią pačią, o antrąją trupmeną rašydama jau daugyboje apverčiu. Todėl mūsų atsakymas bus m kubu padaugintas iš skliaustukose m minus 2,
O m plus 1 kart m plus 1 bus m plus 1 pakeltas kvadratu. Dabar sudauginkime trupmenas ir gautą rezultatą suprastinkime. Pirmą pavyzdėlį, jei išnagrinėsime, matome, kad dauginau trupmeną, susiprastino a plus 2, liko 8 a dalintas iš 4, kadangi 8 yra 4 kart 2, dar parašau, kad galėčiau suprastinti ir ketvirtus. Mūsų atsakymas yra 2a. B eilutėje dabar viską darykime savarankiškai. Tai yra 5x bus padauginti iš x plus 1 skaitiklyje, vardiklyje bus x plus 1 padaugintas iš 10x. Prastinant, sakote, x plus 1 su x plus 1 susiprastino, x susiprastino su x, liktų 5 dešimtosios, o tai yra 1 antroji. Trečioji užduotėlėje pabandykite padaryti tai savarankiškai. O dabar padalinkime trupmeną ir gautą rezultatą suprastinkime. Šį kartą padarysiu tik tai eilutę C. Iš karto galiu rašyti ant vieno brūkšnio, skaitiklyje pirmosios trupmenos išskaidyti dauginamaisiais x minus 3 ir x plus 3 parašydama, vardiklyje 5, o antrąją trupmeną iš karto apsiverčiu. Todėl dabar turėsiu skaitiklyje daugybą 10 ir vardiklyje x plus 3 skliaustukose. Dabar galime prastinti. Susiprastina x plus 3, 5 susiprastina su 10 ir gaunu atsakymą, kad tai yra dvejetas padaugintas iš x minus 3. O dabar pakelkime trupmeną laipsnių. M dalintas iš 3, jeigu prašo pakelti kvadratu, tai aš suprantu, kad reikia m dalinta iš 3 padauginti iš m dalinto iš 3. Todėl ir gaunu m kvadratu padalinta iš 9. Čia buvo pradžia veiksmo, nerodė tos daugybos, mintinai galite suskaičiuoti ir parašyti teisingą atsakymą m kvadratu dalintas iš 9. Analogiškai eilutėje B mes gausime 3 kartus sudauginti tokius kliaustukus ir turėsime atsakymą, kad tai yra 125 padalinta iš x minus vieneto pakelto trečiuoju, tik nepamirškite priekį palikti minusą ten, kur stovėjo. Eilutėje C skaičiuojant, kai kelsite kvadratu, tai yra sudauginsite du vienodus tokius pačius kliaustukus, atkreipkite dėmesį, kad minuso ženklas dinksta, nes dauginant neigiamą skaičių iš neigiamo skaičiaus, gauname atsakymą teigiamą skaičių. 49, o vardiklyje x plus 2 pakeltas kvadratu.